Laisvės troškimas, lygiai taip pat kaip ir istoriniai patyrimai, yra mūsų visų bendras vardiklis. Ko gero, kiekvienas iš mūsų prisimename, kur buvome tą sausio 13-ąją, ką veikiame. Tie, kurie dar tuo metu nebuvo gimę, esu tikra, žino apie tai iš savo tėvų ir senelių. Aš esu labai dėkinga savo šeimai, kuri leido būti tuose įvykiuose. Atsimenu, kada sausio 12-ąją atvažiavome iš Rumšiškių su savo šeima ir visais kaimynais, čia prie Seimo. Ir tai, ko gero, buvo mano ryškiausias prisiminimas iš vaikystės, kada daugiatūkstantinė minia nepažįstamų žmonių tampa tokie artimi ir tokie savi. Kada jauti, kad stovime už bendrą tikslą, už laisvą Lietuvą. Tad sausio 13-ąją kviečiu vėl ir vėl prisiminti tas dienas, branginti laisvę ir šiais metais įsisegti neužmirštuolės žiedą. Kaip dėkingumo ženklą tiems, kurie mus atvedė į laisvę.